Be kirvi kirveli, be kalta kalteli, iš medžio šakėlių, iš samanėlių, iš pukėlių, truobą pasistatė. Kas? Numėslyju, kad tas gali būti mažas paukštėlis tramtatulis, katras susisoka saulės dėlį. Jie atspėjot. Vo dabar paklausykit, kon aš jums paporinsiu. Ka Lietuvos vakų į moksleivių lietuvių liaudės kūrybas atlikėjų konkursi tramtatulis, žemaitėjais regioniniam rati varžysės cielį 82 atlikėję iš beveik visos žemaitėjais. Akmenis, Mažeikių, Skauda, Plungis, Kelmis, Šilalis, Tauragės į Telšių rajonų, Šiaulių miestą į rajoną, į Dareidavą savivaldybės. Visų dalyvių pasirodymą vyks pagal amžiaus grupės. A grupė dalyvaus 3-6 metų amžiaus vaka. B grupė dalyvaus 7-10 metų vaka. Vo C grupė 11-14 metų vaka. D grupė dalyvau 15-19 metų ir mišraus amžiaus dalyvė. Vertinimo komisija nuotoliniu būdu perveizės video medžiagą ir aptarė pasirinktų kūrinių meninį vertę, atlikėjimo stilių, įtaigomą, laisvomą, balsą natūralomą, grojėjimo meistriškomą, sceninį kultūrą, išrinks laureatus, katriai varžysės nacionaliniam konkursą rati. Planaujama, Kaunsą turėtum vykti Kaunį, bet aš neslyju, Kaunsą da vyks per nuotolį virtualėje. Šių metų konkursas ir skirts vieno žymiausių pasaulio archeologių, baltų indoeuropiečių kultūros tyrinėtojas, archeomitologis Marijas Gimbutienis 100 metų sukaktė paminėti. Marija Gimbutienė buvo iškiliausi pasaulio pripažinėjimo pelniusi lietuvi mokslininkė. Ana sukūrė savitą mokslo sritį, į atrado bei aprašė iki tol dar neištirtą senuosius Europos civilizaciją. Tad skubam veizėti A grupės pasirodymą. Mūna baba mok parodyti pelėžioką. Į aš noriu pavėžėti baba į saką. Reksu glausti kaktas šukisti nosis į pamatysi pelėžioką. Tad pradedu pasakoti nutikimą. Kita kartą pasiunti viešpats dievs pelėdą sužėti paučių gražiausių baką į atnesti parodyti pelėdą.
pačiu Dievu parodyt. Pieš pats Dievas apvizėja į saką. Va, jergu, tėliau, koks baisus, nejaugi puikesnį naradą. Vieš pati Dievi, patikėk, visus miškus aplaksčiau, visus meldus apvizėjau, bet puikesnį už savo vaką naradau. Pelėdas sakys, laba, laba, dėdės, kaip kukė į du solinę, kas sutems į aną siklant dvi žvaigždėkis. Ramos naktį sveik, dėl to pelėda naktį. Labą, labą gėlą matą, kad knygas patogia skaityt, a ne tik at, bet tą į. Nuogi negražiuoja salkėlė varnelė, nuparaukauk, kėlė tavo vakolėlė. Nežinau, neskaičiau, jei tu nori suskaityk, į kitims dar pasakyk. Nulapėts vietis, ten nego nekštoks, ta mestas. Tikriausia, nesat girdėjai tokios istorijais, ta klausykitės. Veina kartą tuoks šmogėlis iš patrigos važiava namai. Erada maža pinigėlį. Užanau prisipirka baronų. Vesus mūns buvo tas, ką parvažės namiai kišenė vėl atrada tą patį pinigėlį. Ėdė visą laiką, vos tik pinigė išleid, unstuja vėl atsiron kišenė. Bet veino, deino, mano baigės. Per kuos šmogėlis veino krau. Tu vėl tau pinigėlį pamat krautuvininks ir sako, tu juk turi pinigo nekštoką, apspjuovęs pinigėlį įsidėjai į kišenį. Voka buvo toliau, aš nepažinau. Meškuos dekavuot, taukar matriškas laukus pjuodė rūdžius. Buvo ten esi. Sena babunė. Mus ana ten vagdabuoj. Saupava anau voka užė. Lytus matriškas susėda
pomete. Besėdėdamos reis kamiško drėkabinį. Ana prisiko vieną medavištuos drėks, eka baruojas žemės. Brau, piržiui, esi varė propšį. Vojuk suopį, meško lėtė. Ei, ana trimuotiškų, tuos bėgteis, o babūn nepabėg. Atkuitinėva meška prie babunės. Orsgaliuo ekeša lėt. Mamunėl suprat, kas ta meška ir. Ešlopa paurašt. Apčiupinėj. Apglostovei atsisie. Vodbei, vodrepsose traukus, kop dobo bebūs. Vomeška vėl makt į drev ir aut kuorius. Nulėpa žeminas. Mamunėl apkruos kuolės. Kažkų dar garsia pamurmėj, nuėj. Te meška padėkavai, vo mamunėl boba teik įsikundus, ką nikrus išveita. Dėl kuo katėms parausas paėdės, pagavo katė žvirblė, ėjau mėgina jėsti, vo žvirblės mata, ką bus reista, yra kaun katinų. Katinėlį aprausęs prieš jėdams, vaja tau žvirblėlį, gera, ką priminė, vos neužmiršau. Pasidėj, kad ten žvirblį į pašalį, įprausas, bo žvirblis, biški, pagulėj, ėte, purpt ant šakos. Jėnuok nepatenkins, rakom, kad tu nau. Nuvodaba katenėlė, pasieško kitų pusėtėlį. Enas kret savo įmings, vo katėms pabaik praustės. I pat savį rokon, nu ką jau tep, ką žvirblė tokį mandrį palieka. Daba prausaus, tik pajėdės į ten pušėdien. Dėl pirm pajėt, vo paskiau prausas. Pelėdžioks, vieną kartą bandys pasiūti pelėdą, kas iškuotų patį gražiausią paukščio niknį. Į ką neštų anam parodyti. Pelėda mitirė nuskredė, į pradėjai atsidėjai ieškuoti. Atveidinėk vėsas paukščių lizdas. Bet nei vyna nerada. Tokia gražia, kapanos vaks. Pelėda paėm pelėdžiok, į nūneš, pandėvau parodyti. Vo pandys pamatė samos vak, kaso krioka, koks bjaurus, a gražesnė nieko nerada.
gražesnio savo vakar nieko neradau. Visoms mamoms anu vakar į patys gražiausi. Ką apie savo mamą? Musa, musa, mums, kausa gyvena, kamini. Toks savo kausiai suodina, kad velnioks tik pakausės kyšo, o kad tik anuo įvesti škaminą išlyki pelena. Nu tų pelenų plažyla kausėlė, o žmonės saka, ką ana plažėla nu didelį plotą, kas ten džiai kimo teisybė, musekti pati kausėlė, ale į aną gerą. Žinomu kuo, o niekam nepasakuo, o jūs tep kas nedaluot, kas žinot, į paslaptys neišdauda. Kas ana štiesas, vėlims maliavoj, puola, o kala, kad stovėj šalia į veizėj. Tuomet vėlims šaka, lasnuodį, pindelį palaikyti, nuolų, kalakos tom paimtom pindelį, anam tiek patieka, kad samisliai į untis įkešti, kai adabą pasinešiuo, a ne, aš dar per mažas išaiškintom dalykėlį. Varlė jautis. Senė didelė tas buvo, kamonės unšo svieta dar nebuvo. Tupėje varlė savo mūrinalė, veis jautis pareng, vota ta vožuo. Gyvulė puikumėlis, voje aš tep truop nepasipuščiau, tekra, ką nebūčiau mažesnį, ir neparaščiau atrodyčiau, pasipūti, kiek tik turėjai sveikatas. Ei, vagulėlė, pašauk varlaičius, akšinkit šin, paveizėkit, aš dabar tokia padidoma, kap tas jautis. Kur tau, mamunėlė, sak vaka, pasipūtė varlė dar labiau. Ir sak, vo dabar varliūkštė jau kažaudim, dar muoda trūks. Sukaupė varlė visą sylą į pūties, pūties, kiek tik begalėdama tik pokšt. Esu spruoga, liaukės, dar spėsiu šokt varloite, čia jau per daug, tep varlė emusibengi. Taip visim nutink, kad reinuok atrodyt mandriau, negu į su kiekvieno jauto nieko norėt lygintis. Zoikė lūpas, bobote ganė abelės, nusėd ana ant akmenių, vokėta našuone zoikė sėdė. Įkriuok, sak bobote, kuo tu zuikė kriuokė? Sak, kamonės nieks nebėjai, ta aš esu eprėse girdys. Bobote, sak, ne, zuikė, ne, nesigirdyk, tu piek čia, o ką vėl pres, ta šuok iš už akmenys. Matysi, ką pradės avelis nuo tavis bėgti. Tėpunsi padarė, kai avelis prieėjo, ta kažkuota iš už akmeniais. Pa
patalų. Liūdnų senų seniausių laikų buvo laikoms visų vilių kalanių. Nu į pasitaikyk tu mo, liūdų selga. Visi žvėlis ėjo lankyti savo kalaliaus. Nu kap čia nesi? Pat tu tik pamislyk, kad las tik nuėdavis, toni liūdį supliešydavis. Gudla galvi lapi vis mislydava, nu kap čia į. Atejus deina, kalapi tulieji eti lankyti savo kalaliaus, ana sugalvoji, sustuoti kvūmi, į stuolį išnekinti savo kalalių. Liūds ana įsaka, dėl kad tu nepieni pimonis. Būlapi į atsakį, matau didelę daug pėdų įėmančių, vonai veimus išėmantis. Įsiskynė nufakų, valga augų, lauduanų įsklėda, į numus susivels savo kaduolius. Susilada ilgą siūlą, adatelis mailį dūtą. Vėlį augas tas puveina, į taškėjų visą deina. Vuka augų jauna blaka, siūlus ana mazgų suvefa. Kaduolius un kakla usidėji, ilvei duodi pavėzdėj. Vukoks puikus vilinys, visi paukštė pavydės. Tai mėfka falka nulieks. Vos įskrūdėlė, nuėjo vos pas pondėjimą įsaką. Šietą skrūdėlį, jie labą guokš, jie viską pradėjim, sonėsi savo lėdą, kad per aną nieką negali pakaštavoti. Pondėjimas pasidairavo, atikra tiek šmuotarį, padavė agalų dėžą, ekskrosdėliai pilvą su jaus, kad tiek šmuotarį. Anos kanu ėjo ir pamatė nieką neprineštą, ką buvo prisakyta, tad ir apjausė tom skrosdėlę. Parėjęs įsako, nukuntumą tėtą apšmuotą, prineštą paskrosdėlę. Va nieka, nei vienam sykiui nebuvo kuo pajėt. Pondėjimas kapsų pyka, paėmė didžialiausių grumstį, kaptos per koprą, kurau, aktume lagia, nešuosi tarvėsų omžių, ton kukulė ant kubruos. O vors pasidarė kubruos, o skrosdėlė kabo apjausta, tap į visą plonį. Vėštas pranašus, parvažiava žmogų su vežimu rūgių. O vieštas su viščiokas užliepo ant slenštį į užkukadavą. Va, jato, jau nelaimė kokia bus. Rekmitrė pagauti tą vieštą, varyti,
susisapnavo, kad višta pradėjo kauti iš žmogaus balsų. Tumona vakarėlus palika našlaitė, pondeivas tave pakoruos. Aš užkukadavo iš džiaugsmą, kad bus daunas monai tavo vakams. O tok vails bestija, mon galva nudaikoja, palika vakus be monės. Kieta deina, šmoks apsirga ir numirė. Saulė vies ir žein, veinas iki šmogusiai prokryš, veis siet pono trys vyra. Veins buvo baisa raudons, untrus baisa bals. Vutrėks, nei švoks, nei tvoks, stora lūpės, pamatys anus, šmogus baisa nusigons. Pakėlė keporį kryžiau, įspėrė nuėjai. Atsisokis beis, kad tai trys anonat sėdėjai, prisikėlė klaus. Prieš ko nukėlė keporį, šmogus baisė biriuoj to storą lūpį, sak, tam storą lūpį. Ponas senam sak, žinok šmogau, kad patęs vasar, o aš tavi sudegins, o aš esu saulim. Storą lūpį senam sak, nebijuok šmogau, aš esu vies. Pradėsiu pūsti šaltų vėjai ir tu nebijuosi tuo karšti. Baltas senam sak, aš ir tau atkeršysiu, o aš esu žeima, aš tavi sušaldysiu. Storalūp senam sak, nebijuok šmogau, aš pradėsiu pūsti šiltų vėjai. Kai sneiks pradės tėrt, džiaugi šmogau, ką patruok prie kam keporį nukėt. Da pasak ir nuėjai savo, buvo šmogus linksmas nuėjai savo keliai. Telko genys margs, be kortams paukščius, pundeis išvir visokių dažų. Į pradėkit veiną paukštę atskirs palmaliavuot. Tarp siaubom dengtis, visi paukštę numaliavuot. Į ties atliepusius dažus, katrus buvo sumaišęs norėjo išpilt. Bet to tarpo skriedo genys, kažin dabar sugalabys. Į prašį diev anu numaliavuot. Pagailo dievų akėlį, įmūtė ano nutliukusias sumaišytas dažas. Tiek numaliuots, kėlėsi palė Marks. Lietuvė nusėm garbėm saulį, ano buvo patinį lėmiau įsdėjį. Veseliau visi, kada ir tikra dongaus karalai. Sauksinės plaukas ir lėmų žaidų vaniava ungalvos. Plauks liubana ana pardogų su savo auksų laivėliu. Šveis ir šildys, vas, kas tikius bebo.
pateisti, skuoterti, lapatem atsisėsti šalip, apsibriežti šermukšnį lazdą, rėtinį įlaukti. Jie nebijuosi, įsėdėsi, pražys ugninis paparti žiais, vuputam užges, į nukris untuos kuotertis. Tas, kas anauras, pavirs visą ženių, galės skaityti kitų mislis, atrasti pradingusius daktus, įpaversti nematuomu. Veina kartą, tuoks vaikis, juoninių naktį, eji per mėšką, nieko nemislidams, įbrėdi papartyną, vubova lygia dvylikta, pražyda papartė žiais, įkrėta tam vaikiau, teisė į bat. Unca pajota, ka visko džėna, į kas numeidadas, ir kur luobę pakast, en miško įmata keurą žemį. Įmisliai savo, ate su rituo, įsikasu tu su luobus. Juk dabar niluopitas netoro, esu nagas rausu ton žemį. Parėjai nuognė patenkins numei, įspakainus nuvėjai gold, bet besimanun batus iškrėta paparti žiais. Ritmetie atsikel vaikis, nuveni mėšką, ir nemata kur tai luobę pakast. Taip žinokities, anei palieka žemė, jada nieks neiškasi. Vies lytos į saulį, gyvena du sene, jie neįturėji didelę daug žemės. Vos susipyka dėl minkos ežiuos, katras skyri anų daržus. Anims besisporijuant kėla didelis alasos, veinsienis iš tuos lastis besiputuodams pūti vėjį vondrus, šnypšti vondinį saulį veizijai, veizijai į anodų į didelę untą mūsų pyką ir nustoji šveisti į dabą visumet. Kap tik senė pradėt barteis, saulį šmukšt į mitrę pasikavu už debesų. Į tuomet puti vies į lin lytos. Jie norit, kad visumet šveistų saulį, į jūs nesipykėt. Mastis didelis senė, virš miestų skraidydavi ežerą. Anei bausdavo žmonės paskurdindami miestus. Veina sekma veina, toks ežers pasiruot virš telšių. Išsigandi žmonės norėdami įsigelbės, mediena atspėti tuo ežero vardą, bet anims nesisekė. Tik nelaukta iš karčiamos, iš bėga kriaučių sumas rankos. Eka surėka, ką aš tau dausiu su tau mastu, tau tu medžinuos. Ežero pateka žodis mastus, į pasirinkanom savo vardą. Mastis nepaskandėjame telšiškių, vo nusileida vidurė miestą. Vilks emedžiens,
Guliai sako, vieną kartą milžins aukštelnings išsiteisis palmėsą dėdėl kalną. Galva vieno kojas kito pusėje atbėga vilks į pradieną kojas greušti. Mežiams įsak savo draugau, vokas čia dabar, a kokį blosą moną kojas kondžiuo? Draugs paveizį įsaka, kažkoks vabalėlis kojas laiža. Ar esat girdėję apie skandeką uoną? Ar tikrai nesat girdėję? Taip aš jums triubne papasakos. O balate skriusti krapštės po sartą žemę. O žmogus tačys peitus valgė. Urs pamatė daunas trupinoką. Įlepa į daugų paskusti dievų. O žmogus dauna kepalas mėt, kad daugiau netautų daunas, o skrustė pamatė, lipant vorą į daugų. Bėga iš paskus, kad neteisybė, mokau netyčia nugarėtą trupinios. Voras nuropoja pėms, jį paskundė dievų. Ta žmogus tauna kepalas mėt. Skrūštė tap štiriuošyje, kad net per bosį per trūk. Atbėgus įsako dievų, vieš pats dėdė, vors neteisybė sako, žmogus tik trupinį pametė, o ant smalaujį. Dievas skrustelė apkytė ir paleidė į namus, patekavoja oškio romų. Vori kaptavęs rokom per koplą, netaunos trupinis prilepo ant kupruos. O šiandien papai sako, vakarį pavėsie, kokį koprą tori vors. O skrustė į lapą per trūkusį į tvetelis. Tilik, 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 ča, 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 ča. O ta tai noška, ta kinoka, rauto neikia, sukeltuoma pašmonė, o ką pon stepa apsirieta, paklausyk. Senė, lapa senė, kapalosi tvertą žemę, dievs paukščiams plunksnas talen į amus palvas, visus paukščius, laukinius ir numinus, apvieti visokiams spalvams. Į tepištą lėmą visus plunksnas, kur povas, kur ne povas, atimta kilo. Ta šiesas paukščiuką plunksnų neturėja, laukiuoti nekalėja, eja piesti. Pamatė paukščio ta kilioką, jame čirškėti. O dievs įklaus, o kur tu buva tep užkaišęs? Iš namų aukstį išėjau, ten nelaimę atsiteko. Veis, šau, zuikį užpaulė, o aš įsikontau, į krūmus įlintau. O jau dievs plunksnų nebeturėjai. Tada palinka nuo kuošna paukščius pupeina ir kelias plunksas, ir palieti paukščioką. Už parkos plunksudas, tai kelioks patekavuoja dievų. Visų paukščia vėsieji džiautis, koks ods paikus. Tilik, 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 tilik
Chumbadram,
nutekėjo, su geniu suderėjo, vau, žvanaga nutekėjo. Zaikis buvo kukuoriu, o lapelė apie kuoriu. Zaikis buvo kukuoriu, o lapelė apie kuoriu. Zaikis babkas iškepė, lapė pečinkas nešė. Zaikis babkas iškepė, lapė pečinkas nešė. Pavadina tris virplius, muzikantus didelius. Pavadina tris virplius, muzikantus didelius. Kada nei užrajėjo kapelickė kapelį. Kada nei užrajėjo kapelickė kapelį. Paklausykit seni jauni, tatainiška yra slauni. Paklausykit seni jauni, tatainiška yra slauni. Paklausykit didelį maži, tatainiška yra graži. Paklausykit didelį maži, tatainiška yra graži. Tupėja žvirblėlis ant ulyčios galo, jau ta teisa, jau ta teisa ant ulyčios galo. Atėjo dvariškis atstiplena, jau ta teisa, jau ta teisa atstiplena. Nušuovė žvirblėlį, nupompina, jau ta teisa, jau ta teisa nupompina. Ar vežė žvirblėlį parke ir kėna, jau ta teisa, jau ta teisa parke ir kėna. Iškepė žvirblėlį iš čirškina, jau ta teisa, jau ta teisa iš čirškina. Suėdė žvirblėlį.